Mes po dinozaurų, po mūsų kompiuteris. Taip, tik tai mes su dinozaurais turime daug daugiau bendro, o ten jau, nes mums yra baisu, mums atrodo turim savęs pratesimą padaryti ir mums darosi baisu, kai mes galim vieną suprasti tai, kad mūsų pratesimas bus lyg visiškai kitoks negu mes ir kad jis bus daug galingesnis ir protingesnis už mus. Ką daryti? Ką daryti? Kaip jisai elgsis, mes nežinom. Mes bijom to neapibrieštumo, o kas bus? Čia kaip kokiam, įsivaizduokim, 100 metrų dydžio vaikui duoti didelį kardą ir mygtuką nuo sprogmenų, tarkim. Gal jis gerai elgsis, gal jis bus protingas, bet gal jis blogai elgsis. Ir mes negalim jo kontroliuoti. Kurti tokį ar nekurti? Bet reikia, ne mums yra poreikis kažko tokio, tarkim. Čia yra tokia didelė dilema, bet esmė, kad mes negalim to sustabdyti, nes negali uždrausti visom šalim to nedaryti to researcho, nes kažkas tyliai darys. Ir kažkas sėdė namie ir programuoja savo tyliai. Taip, bet gaunas, jeigu visi sutars, mes nekursim, o kažkas vienas sukurs, tai jis turės pranašumą. Reiškia, bet visi tą supranta ir visi nori būti pirmieji. Bet kai paleido OpenAI'us, pradėjo leisti visi, nes visi jau link to dirbo po truputį. Ir tai čia yra panašiai, ką tu sakai. OpenAI'us paleido ir tada Google'as tik tai, žinai, iš kišenių rankas, ką reikia daryti, irgi reikia leisti. Ir tada, va taip ir užsikūrė tas burbulas. Principė taip. Nors aišku, tas dirbtinis intelektas daug anksčiau prasidėjo. Sako, net skaičiuotuvas gali būti dirbtinis intelektas. Principė taip. Panašu, kad visi stengiasi laikyti duris, laikyti nieko neišleisti maksimaliai ilgai. Tai paaiškinsiu, kodėl. Nes neapsimoka. Visiems apsimoka imti pinigus už paslaugos dabar. Ir tada kažkas truputėlį kažką naujo išridena, viskas, visi kiti turi išridenti panašiai, kad būtų konkurencingi.